Sveiki, man dažnai užduoda klausimą, kodėl mokymai tampa tokie matingi, tampa trendu. Pagalvokit, draugai, kas yra mokymai, kas yra žinios? Tai yra mokytojų išgryninta patirtis. Tai yra padarė 1000 klaidų, padarė išvadą vieną, teisingą ir pertikiai. Todėl mokymai yra skirti tam, kad sužinoti iš karto tai, ką tu nori sužinoti, kad pagreitinti kelią, sutrumpinti kelią iki tikslo. Kodėl jie tampa dabar madingi? Todėl, kad dabar taip keičiasi pasaulis, kad mes negalime laukti, kol surinksime, įgausime patirtį. Mes turime čia ir dabar iš karto sužinoti atsakymus, rasti sprendimus iš karto dabar, gauti metodikas, technikas, kaip pasiekti savo tikslų. Todėl, kad laikas dabar nelaukis, lekia labai greitai. Ir todėl labai svarbu gauti tinkamas žinias, tinkamų laikų ir visada investuoti į savo mąstymą. Tai kad ieškokite žinių, raskite, naudokite ir jūs pasieksite visų savo tikslų ir svajonių.